Ok, bandėkim. Sėkmės ir tau. Ai. All good. Įdomi čia. Ačiū irgi nieko. Čia nežinau. Jėzų. Oho. Esu čia buvęs. Dabar. What? Čia. Kas čia dabar? Pažiūrėsiu. Čia tai... Kas čia dabar? Fakt. Eina šikt. Okei, nu pažiūrėt. Būk čia dvirti. Bam, bam, bam. Nežinau. Ta prasme. What? What? Naujieną. Ok, apsižiūrėjom. Kylam. Kur dvirka? Čia. Viskas gerai? Hello. Jo, viskas normal. Tuoj, pala, galvojam toliau. Jau darosi nejauku. Pala. O čia dar stačiau iš tikrųjų. Nu. Bandom dar iki galo. Nu, arba nebandom. Nu, okei. Šita labai juoda. Labai juoda.